Taigi, sveiki visi, ir aš vėl blamba, aš toks botas, aš Jarkus. Po kokių 3 metų vėl sugrįžau į YouTube, tai žinokit, aš dabar defaultas. Jeigu norėsi daugiau video, paspaudžiam like, subscribe ir viskas. Ir aš tada padarysiu, jeigu surenkam 20 laikų, tada 20 laikų ant šitą video, tada pažaisiu Fortnite. Ir tada bus laibys. Žinau, kad aš darėsiu toks duchas, kaip ir praeitą kartą. Slavonas, jūs matot, kiek aš trofėjų turi? Jūs pasižiūrėkit, čia botas tiek neturi. Tai gerai, žiūrėkit. Varysim pradėti solo, va pradžioj solo. Jeigu laimi, būtinai paspaudžiat laiką. Turbūt laimėsim. Ne, jeigu per Fortnite jėmo Viktorus, tai dabar jėmsi. Nors čia rimtai statytis negalima. Sakau, aš toks durnos. Ojojoj. Ir jeigu norėsi daugiau video, tai sakau, like, subscribe ir viskas. Ir varpelį dar. Ir dar tada, jeigu surinksim kem laikų, nufilmuosiu Fortnite'o ir GTA 5 video. Taigi, pasiėmau kitą skiną, nes tas botas buvo su to kitu. Nesuprantu, ir šitas updeitas žiauriai lievas. Nes reikia tiek daug rinkti. Ir bravo, pasas kainuoja vapsi. Žiūrėkit, mano draugs parašė. Tai jau kaip pradedam žaisti. Jeigu paimu dabar ant šito, tada uždedat vieną laiką. Palauk, kad dabar nesnekeisiu. Nes man reikia susikaupti. Jeigu lagins, tai žinokit, intikos biški lievos. Ir aš planuoju skurti dainą apie Fortnite'ą. Fortnite'ą dainą. Kas turi TikTok'ą, pasubscribinkit. Va, kur ant mano neimo yra Jamevs 7, va tą pasubscribinkit. Ir jeigu dėl to žaidžiat Groftopiją, nepamirškit parašyti savo grovit ir worldo pavadinimą, nes bus gyvevėjus. Jums nesunku įstarti gyvevai. 100 subscriberių, 20 VLS. Gyvevėjus. Blembais botos. Va viskas, vieną laiką turiu dabar paspausti. Slavonas. Žiūrėkit, aš parodysiu ant tokį čiuvą, kuris jis profas. Va šitas, jis. Man trūksta žodžių, jis visus braverius beveik turi, jam 2 trūksta, tai jam trūksta. Oi, tai, jam trūksta. Kokiam čia trūksta? Jam trūksta šita lygtais ir šita. Ai, žodžiu, taigi susitiksime, kaip pradėsiu žaisti. Ok, pradėjome žaisti. Žiūrėkite, jeigu žiūrit Edvi, tai jūs esat visi durniai. Ne, ką jūs, maladės, yra.
Subscribe ponas sakiniuotis ir anoksą. Jeigu nepasisubscribin, paliksiu nuorodą. Jeigu iš viso moku tą nuorodą padaryti. Bet būtų gerai, kad mokėčiau. Ir be to, kad žaidžia Fortnite'as, gali pagiftinti kas kokį skiną, parašykit. Nes mano lyvas 107. Tai jas beveik visas skinas turiu, tai galit prašyti kokius norit. Ir tensus. Nes aš beveik maniau atsibuodo žiauriai žaisti. Ir va čia Brawl Stars atsibuodo žaisti. Taigi, jūs žinot, kaip pas būdavo mazas. Iš tikrųjų dabar mazas. Tai aš, man gėda, dabar žiūrėjau video savo. Ir man gėda, man tokia gėda. Ir be to dabar yra, žiūrėkit, kiek valandų. Po 12:25, pusė pirmos, nedlaibys. Jeigu va šitą paėmė, visi subscribe. Niekas nedėkit subscribe. Ai, klik jarkau. Klik jarkau. Ne. Nedėkit man subscribe'as, neverta subscribe'o. Nes nubas. Jūs pažiūrėkit, kaip aš varau. Kodėl. O juk tu netgi lagina, žiūrėkit, lagina. Pixel World yra tres. Gitas Andres įstres. Nes Andresas yra žiauriai šiandien žaidimą. Bet jeigu norit, jeigu jūs nežinot, kaip parsisiųsti mokamus žaidimus per telefoną nemokamai, kad neleisti pinigų, tada pažiūrėkit mano praeitą video. Ai, bet tas durns. Nes aš neparodžiau, kaip ją reikia parsisiųsti. Nu tai gerai, turbūt aš pabuvau defaultų, dar vieną suvarysim ir atsisveikinsiu. Tai. O, ir dar griuksę subscribe. Nes griuksė maladėts. Visi subscribe griuksė. Ką, parašykite komentarus, kas subscribino mane ir Enoksą, poną akiniuoti, griuksę. Parašykite savo Fortnite'o neimą, savo neimą ir aš jums būtinai pagiftinti, bet būtinai turit paspausti like ir prenumeruoti mane ir dar Enoksą akiniuoti ir griuksę prenumeruoti. Tai tada, aš šiandien buvau, aš Jerkus ir iki kito karto. Bye.